dailininkė ir Rašytojų sąjungos narė Danutė Katkauskaitė Ruseckaja. Prašom. Sveiki visi. Šiandien diena iš tikrųjų ypatinga, nes absoliučiai visi, manau, prisilietėte prie Salomėjos Nėries. Kas mokykloje, kas darželėje, kas suaugęs. Visiems jinai artima, kadangi poezija daininga, šilta, jautri, paliečianti širdį. Visi su ja užaugom, visų mūsų širdyse yra. Taigi, paskaitysiu eilėraštį vieną. Akmenėlis turi šaltą širdį. Leisk man prie ugnelės pasišildyti. Nevaryti vieškelių audras. Akmenėlis turi šaltą širdį. Ir mažos našlaitės nesupras. Skrenda gervės, skrenda mano dienos. Kad galėčiau ranką joms paduoti. Aš skurdi, skurdesnė už ražienas. Begalinė širdį ruduo. Iki žemės vėtra beržą lanksto. Ne berželį, o veikiau mane. Šiandien dar minu aš tavo slengstį. O rytoj tamsioji nežinia. Leisk man prie ugnelės pasišildyti. Nevaryk į rudenį audras, akmenėlis turi šaltą širdį ir mažos našlaitės nesupras. Jeigu dar leisit, tai paskaitysiu ištrauką iš Eglės Žalčių karalienės. Tai gal pabaiga, pradžia žinot, maudėsi merginos, saulė vakarop. Į vienos marškinis įsirangė žaltys, pasižadėjo tekėti, ištekėjo, nenorėdama. Pagimdė vaikelius, gyvendama jūroje, ilgesys tėvynės parvedė namo. Deja, namuose nebuvo suprasta, namuose buvo kankinami vaikai ir buvo tėvas išduotas, kaip ir Pavliko Morozovo laikais, taip ir mūsų tautosakoje pasirodo yra išdavysčių ir vienas iš vaikų net laikė kančių, kaip ir pati Salomėja, išdavė tėvo vardą ir broliai užkapojo dalgys. Taigi paskutinę dalį grįžtų namo. Oi, labai atsiprašau, nepasiruošiau. Ačiū. Ramunėlių dieną, vaikai ramunės, rankiojo pas šieną, kaišo šiaudinės, ir paparti žydį vidurį nakties, giliui pasiklydus žvaigždėliai švies. Aš pasidėsiu šitą čia. Pragaras juodasis, saugot jo išėjus, pikto žemės dvasios visą naktį žais, juostos šimtas palvės prieš mėnulydžius, šiaužios devingalvis, gniauždamas medžius, žina šernų kinį ir vilkų kelius, laumės ir miškiniai šoka ratelius, skambina paparčius, eiti per girias, kelia miško marčios rūkstančias taurės, taurėse nelynas, žėrintis juodai, niekas nė nežino, kad pikti nuodai, kas išgers, o siaubas, dar nuo jų nemirs, tam tikrai vaisiau bus, vilktokiu pavirs, ims visi bijoti stūgėsio gilaus, ir lakstys besotis, kraujo reikalaus, daug baisių dalykų girių glūdumoj, daug baisybių tyko žmogaus sutemoj. Tokią naktį delčia į klaidžius miškus, išviliojo žalčio keturis vaikus. Ar paparčio žiedų jie čia neieškos? Kūtvėlą pelėdą ūksi ant šakos. Ąžuolą vyriausia, vedas vyrai du, tankumynam klausia, tėvas kuo vardu.
grįžus jūron močia, kaip tyreliai šauks. Mato, deptų į kvočią, žodžio sulauks. Kriokia lyg pamišę, oi, nedovanosim, prie kamieno ryšim, kailį išvanosim. Greičiau medis sveikas, anglimi pajuos, o ne žalčio vaikas, tėvą jums išduos. Uosi ir berželį vedas iš eilės, bet ir jie tėvelio vardą nutylės. Apmaudas putoja vyrų širdyse, dukro stirnakoja vedasi trise. Žada jį parodyt nuostabių žiedų, kad išgautų žodį tėvas kuo vardu. Pagrasino pančių, jeigu nesakys, žalėlės karčios temdu į akis. Dėdės gal supykė nukeliaus namo, vieną ją palikęs gilių glūdumoj, gal pastos į kelią milčinas lokys. Ne, vis tiek tėvelio vardu nesakys, nieko nesužino, pat žadai švelniais. Ir vėl grasina pančių ir velniais, pripulėlė klūpo, drebatys medžiu. Dėdės jie išlupo bytinių skaudžių, upelių įteka ašarą graudų. Dribulė pasako, žilvinas vardu. Aižo giliai juokas, krūvinas, šiurpus, skambina apuokas pragaro varpus. Paskubėk, eglužėl, tu vaikais vedina, neuriai merkėsi vėl devintoji diena. Bėga žalčio vaikai, pasilgė namų. Svetimi čia takai, tarp žmonių svetimų. Debesys nerangus, po jo saulė, žemai, o tėveli brangus, o namučiai, namai. Užė jūra smartin, gaudžia vėtros aidai, debesys vis artin, dengia dangų juodai. Vyksi žaibas trankas, pyksta jūra, gudu, eglėtiesi rankas, šaukia žalti vardu. Žilvinė, žilvinėl, jau saulelį žemai, žilvinė, žilvinėl, kur namučiai, namai. Jei tu gyvas atplauk, balta pieno puta, jei negyvas atplauk, juoda kraujo puta. Ir bangos at bangos, būdoje jūra gili, ir banga už bangos atskuba iš toli. Baltaskarių bangų vainikų apsupta, atvainuoja baugų juoda kraujo puta. Nevėjinga nakčia, lūža nendrė žalia, eglė kančia, silvartinga dalia. Kas nužudė, kuris, žilvinėlį brangus, tei žemė praris, tei užgrius į dangus. Kas iš jūs keturių laužė žodį? Kaudu, ką vadinti turiu, išdaviko vardu. Prie jos kojų slidžiai prisiglaudus staiga, sušlamėjo gudžiai kruvinoji banga. Saulei tekant anksti, mūsų dukrelė žinia, dangiais broliai pikti, užkapojo mane. Sudėjavo ir vėl. Atgaliuosime plauk. Žilvinė, žilvinėl, dar susaltoti, palauk. Šaltė eglė kaip gal, atsugrįžtų visai, bangos rieda atgal ir išnyksta visai. Kryžaltienė sunai, žvelgia rūšiai, stačiai, o dukrelė, jinai, vien kukčioja karčiai. Kiekia prakeiksmų jam, motinėlė tikra, būk prakeikta, dėja, išdavikė dukra. Virski drebulė tu, visais lapais drebėk, paukštis joks nenutūks prie tavęs, nečiulbės. Te šukuos, tegul raus vėtra plaukus piktai, tegul lietus išpraus tau veidelį baltai. Nusileido naktis ant laukų ir kaimų, kas gi mus pasitiks? Be namų, be namų, jau naktelė tamsi, šiam bei ten žiburys, namuose jau visi užsisklendė duris. Trobelytė minka ir ugnelė skaidri, atiduotum kažką, kam tu jos neturi.
Užkit vėtros smarkiau, barkit, guoskite mus. Mes negrįšim daugiau niekados į namus. Jums nelemta, sūnai, auk berželiais dailiais. Jūs užkeikinu, virskit medžiai žaliais. Aš šios laukos, bus miškų pažyba. Puosis aš ir kukuos, gegužėlė raiba. Ir berželis prie jo liemenėlio dailaus. Mergužėlė rimos, kai berneliai lauks. O pačiam vidury, užsiskleidus kara, aš eglelė niūri, seno žvėjo dukra. Ir vienodai tamsi vasarėlė, žiema, mėlynam liūdėsi, rimosiu laukdama. Man prie šono linguos, čia sunai milžinai, priešais jūra bangos. Amžinai, amžinai. Ačiū Jums.